Tai apiforminam tave ant pusės etato. Kaip tai? Nepergyvenk, aš jau 10 metų ant pusės etato dirbu. Už pusę etato tik pusę darbo stažo pensijai. Uždirbantieji mažiau nei 12 minimalių mėnesinių algų per metus įgyja mažiau nei vienerius metus stažo pensijai. Nesurinkęs 15 metų stažo pensijai, neįgysi teisės į senatvės pensiją. Nesijaudim, tau pensija dar toli.